Kaip šiuo metu vyksta konkursai dėl statybų, ar dėl pakilusių kainų nėra kažkokių tai problemų? Oi, yra problemų ir ne tik tais Punsko savivaldybė su tom problemom kovoja. Pirmas pavyzdys, tai aš mačiau, kai žinoma Vėžainio mokyklos statybos problema, kur jie buvo numatyta tiek ir tiek pinigų gauta, atrodo, kad apie 12 milijonų kažkas tokio, o konkursas, kurį dabar žinoma jie naujas skelbia, nes viršino suma 4 milijonai zlotų. Tai kai mažom savivaldybėm, kaip Punskas, Vėžainis, Seinai, tokias kainų pakilimas apie 50%, kai kur net ir daugiau, tai yra nesamoningas ir prie tų pinigų, kuriuos mes gavom, ar iš Lenkijos valstybės pagal tą Polski Lat, ar iš Europos Sąjungų, ir dabar konkursus, kuriuos skelbiam, tai nieko neverti tie mūsų samatos ir tas skaičiavimas, kuris buvo prieš net ne pusę metų ir net ne prieš kelis mėnesius, bet jau prieš mėnesį. Nes matom, kaip pavyzdžiui, kovo pradžioj asfaltas, kur monopolistai pas mus yra, pavyzdžiui, Orlenas, toną kainavom iš 1700, o jau po mėnesio, balandžio pirmą dieną, kainavo 3400 zlotų toną. Tai toks pakilimas yra, tai viską tai meta. Ir dabar mes buvom paskelbę konkursą keliui Vilkapėdžiai Vidugiriai, kur samata buvo apie 3 milijonus zlotų. Ir tam konkursė stojo, atrodo, 5 įmonės. Ir pigiausia, kuri viršino mūsų nustatytą sumą, 280 tūkstančių, tai įmonė Parama iš Lietuvos, o jau sekančios dvi įmonės į Suvalkų ir Olecko viršino šitą sumą 700 tūkstančių, o dar dvi, kurios yra iš Balsugės, 1 400 000, 1 300 000. Tai vienu žodžiu, vėl 30%. Tai mes išrinkom, žinoma, išrinkam pigiausią, rūpinamės, kad tas darbas būtų gerai atliktas, tačiau nuo 280 tiek reikia iš biudžeto išgauti. Bet ir dabar taip, kadangi čia yra iš Polski Lat programos, tai mūsų buvo tas numatytas įžanginis įnašas buvo 5%, bet kai reikia dar 280 tūkstančių pridėti, tai man atrodo, kad čia yra apie 15%. Tai irgi vis tiek dar bendra suma savo įnašo, savivaldybės įnašo nėra tokia baisi, nes džiaugiau, verkiau, kai mūsų dvi paraiškos keliams nepriejo žvaivado biudžeto, irgi valstybės biudžeto, kur buvo 50-50%, tai reiškia 50 valstybė duoda, 50 savivaldybė, ir du kelius teikim ir nepraėjo. Ir iš pradžių liūdna man pasidarė, bet paskui visą laiką galvojom, nėra to blogo, kad ant gero neišeitų, ir kadangi tokie konkursai brangus būna ir darbai pabrangę, tai nu, ačiū Dievui beveik, kad nepraėjo, nes tas paraiškas dėjom ten, kur galima būtų gauti 95% paramos. O norisi ko daugiausiai padaryti, nes darai žmonėms. Tai va šitai. Nu, bibliotekos irgi išrinkom, atrodo, 4 įmonės dalyvavo, tai pigiausia buvo 700 tūkstančių zlotų daugiau, negu mes turėjom tų pinigų. O paskui jau kitos, tai buvo apie 900, atrodo, 1 200 000 ir va šitai va. Tai vienu žodžiu, visi taip mes mūčinamės. Bet gal kartais kelias klaidas šitoj programai, va čia kalbu būtent apie Polski Lat, gal ir ištaisys vyriausybė, nes kiekviena įmonė, kuri kandiduoja, stoja į varžytinės, stoja į konkursus, turi praktiškai išdėti 100% savo lėšų statybai, o to jos neturi, tai turi eiti į banką. Banke matom, kokios dabar brangios paskolos, nes jos dvigubai pakilo, kaštai paskolos, tai jie šituos kaštus įmeta į savo pasiūlas,
stojat į konkursą. Ir tokiu būdu pabrangina dar labiau investicijas ir sukelia infliaciją. Tai vienu žodžiu, gal valstybė padarys taip, kad tų mokėjimų ir atgavimas pinigų iš valstybinio banko, nes čia valstybė moka per banko gospodarstvą krajovego, galės daug dažnesni mokėjimai būti vykdytojų darbų, kad nebūtų tų kaštų, bankinių kaštų pakilimo. Na ir žinoma, dar visos savivaldybės prašom, kad kadangi tokia padėtis yra, kad valstybė, matydama, kad tie konkursai arba nepavyksta, arba išrenkamos įmonės brangiau, jeigu savivaldybės turi pinigus, kad mums kažkokiu būdu valstybė dar kompensuotų. Taip kad žiūrėsim, norėdami, kartais būna taip, kad norėdami konkursą, kurį kur tos didelės kainos buvę, rezignuoti iš to konkurso ir skelbti naują konkursą, kad gal kartais kas pigiau dar sudės, tai pasirodo, kad dar tos pačios įmonės arba dar kitos prieina ir dar su didesnė suma, nes kas mėnesiais kainų pakilimas yra.